Sveiki visi, su jumis vėl aš Balta Lietuvis ir spėkit, ką aš jums parodysiu. Ogi va, žiūrėkit, ką aš turiu. Oi gerai, oi gerai, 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 oi gerai, oi gerai, gerai. Sveiki visi, su jumis vėl aš Balta Lietuvis. Balta Lietuvis. Tai žmogus, asmenybė, mitas, maisto kritikas, influenceris, žmogus, sugebantis iš vandens ragavimo išspausti net 3,5 minutės ir kelias dienas į priekį suplanuojantis Selga sausainių ragavimo epizodą. Pagal pasą Konstantinas Kučko, gimęs 1993 metais lapkričio 4 dieną, gyvenantis Vilniaus rajone, Rudaminoje, pagal tautybę lietuvis. Na ir tikriausiai pirmasis lietuvis užsiemantis greito valgymo sportų Lietuvoje. Taipogi, šis lietuvių jau gan mylimas veikėjas daro ne tik ragavimo epizodus, bet ir įvairius unboxing video. Ir tokius bangerius kaip ES parama nepasiturintiems maisto davinio review. Jį galima prilyginti šių laikų Andriui Ramonui. Na va, aš ką tik iš Maksimos apsipirkau. Kai buvo jaunas, Konstantinas turėjo Facebooko puslapį, pavadintą Sesers brolis. Jis šią paskyrą dalinosi su draugu Domu. Tam Facebooko puslapyje jie surinko net apie 10 000 sekėjų. Tačiau Domas pasiūlė Konstantinui pasaugoti paskyrą. Bet po kiek laiko Domas paprašė 10 litų, kad grąžintų Konstantinui paskyrą. Tai Konstantinas tiesiog numojo ranka, nes bijojo, kad tai bus apgaulė. Po ilgų apmąstymų Konstantinas sugalvojo susikurti YouTube kanalą ir pavadinti jį Balta Lietuvis. Na, o tiems, kas vis dar nelabai supranta, kodėl jis pasivadino Balta Lietuvis, tai paklausykit patys. Tada kilo mintis padaryti naują kanalą, tai sugalvojau padaryti Balta Lietuvis. O kaip pavadinimas, kaip yra Baltarusai, tai čia Balta Lietuvis. Tai va. Beje, didelis ačiū čigonų taboras V4 už pasidalintą interviu su Konstantinu Kučko. Prieš prasidedant Baltalietuvio legendai YouTube platformoje, Konstantinas baigė proftechninę mokyklą. Deja, jam mokykloje nelabai sekėsi mokslai. Kasdien patirdavo patyčias. Konstantinas baigė automechaniko profesiją. Tačiau jis pagal mano rastą informaciją nelabai dirbo pagal savo įgytą profesiją. Konstantinas yra dirbęs porą darbų, kaip jis pats minėjo. Tampė konteinerius ir dirbo parduotuvėje, bet po vienos dienos darbo suprato, kad tai ne jam. Balta Lietuvė, gal dar nori kažką pasakyti publikai? Pimpalas kaktoj. Prieš daugiau nei 10 metų Balta Lietuvis įkėlė pirmą savo video į YouTube kanalą. Ir tas video... Po to sekė iššūkis suvalgyk nenuluptą mandariną, kivi, bananą, arbūzą su žieve, žalią bulvę ir iš jų visų labiausiai žinomas žalio šašlyko challenge. Мама! Наш пейли нихуя не икамду. Ai, blėd, jie mamos nėra hapai. Mane asmeniškai labiausiai užkabino tutorial, kaip pasidaryti popelinį lėktuvėlį. Po 3 metų nuo populiariausio to meto savo video įkelimo Kostas pradėjo kelti anekdotus ir prikolus. Sveiki. Sveiki. Aišku, į tarpą keldavo kokį video, kaip pavyzdžiui Tadas Laskutis Skemeris. Tie legendiniai jo anekdotai išvysdavo dienos šviesą su linkėjimais ir sveikinimais. Linkiu, kad Wall Streetas nesprogtų ir Marseigis važiuotų tinkamą kryptimi. Vienas man iš įsimintiniausių tos eros video tai naujas iššūkis – juoktis 1 minutę be pertraukos. Prasidėjus Balta Lietuvio dainavimo erai, jis pasiekė aukštumas su savo video ir tai buvo jo karjeros pykas. Kas ieškojo, tas suras. Ant paso parašyta, kur tu mane gali rast. Tik vieną pasakysiu, kad mes konfiskuojame aparatūrą. Stumėmės dūrą. Nepavadinčiau to pyku, bet tais laikais tai buvo aukštuma. Trumpam grįžus į dabartį, Kostas atrodo, kaip jaunimas šiais laikais sako, labiau pasikėlęs. Beveik kiekvienam live stumia ant Maibacho,
fleksina savo banko skaičiais. Ką manai apie Maibachą apsišikimą? Nu čia jau žemiau dugno esu nukritau. Ten tiek apsipazolino, kad net nežinau, ar įmanoma labiau dar apsipazodinti. Narkotikus vartot ne taip sarmata, kaip apsišikinėt prieš visą, dar viešai. Dar prieš internetą kelt, nu vieną žodžių. Žodžių man trūksta apie jį. Net vieną iš savo live įrašų yra pavadinęs, ar 400 eurų baltalietuvių yra dideli pinigai, per kurį išdidžiai atsakė, kad jam 400 eurų nėra dideli pinigai. Pavyzdžiui, praeitų sakinių studijų, tai tam, galima sakyti, buvo ant šiaudo laikės tie akiniai, bet už jų sumokėjau ten beros 300 ar 400 eurų sumokėjau. Tai aš sakyčiau, šitie palyginus pigus ir nors ir daug gražesni šitie akiniai. Po live transliacijos, kurioje jis sutiko Maibachą, baltalietuvio peržiūros, patiktukai ir sekėjai pakilo ir jis pajuto aukštumas. Kostas pradėjo vis rečiau kelti ragaujami epizodus, unboxingus ir unmaišelinimus. Jis išvis labai nei temą pradėjo kelti istorijas vertas dėmesio. Ta prasme, kodėl? Kam? Tiesiog istorijos sugeneruotos 2-3 minučių ChatGPT. Atsiprašau, draugai, už tokį crash out. Jūs tikrai pykdo ne vien mane ir jo kanalo sekėjus. Kostas prarado hypą per savo vaizdo įrašus, kai būdavo laimingas darydamas juos ir keldamas mūsų tautai. Galų gale jį pradėjo kviesti populiaresni žmonės, kaip Kakadu. Sveiki visi, su jumis vėl aš, baltalietuvis, je. Sveiki visi, je. Ir nešvankiai, ta prasme, kas čia per collab? Su jumis vėl aš, baltalietuvis, je. Šiandien tikrose žiniose matysite. Mano nuomonė, tokį jo pasipūtimą įtakojo, kad žmonės maišo jį su Sinica. Jis aišku bando neigti tai, jog nėra Sinica, bet kartais darosi sunku patikėti tom. Bet tikėkimės, senasis baltalietuvis grįš. Sveikas kartais netu trinkelės kloju, kiek už kvadratinį metrą. Ne, dėja, bet aš nekloju trinkelį niekur. Grįžus porą metų atgal, Kostas spinduliavo energiją ir šmaikštumu. Sveiki, gydytojau, namuose su manim baldai kalbasi. Įdomu. Nagi pasakokite, kaip tai būna. Žinote, miego aš su žmona, o spinta ir sako, taviškis tikriausiai jau užmigo. Žmona sako, taip jau miega. Spinta sako, na tuomet aš jau eisiu. O aš spinta ir sakau, na kur tu eisi, aš už tave dar lizingo neišmokėjau. Jis keldavo tokius bangerius kaip gaminama epizodus. Na va, susiieškojau didesnį šaukštą, bandysim dėti į keptuvę blynus. Nežinau, kaip čia mums gausis tie blynai. Va, kraštai jau matome paraudonavo, o tai reiškia, kad reikia jau jį apversti. Nu ką, bandome apversti. O, vas mums pristatytas. Taipogi Kostas buvo susilaužęs rankas ir buvo nustojęs kelti vaizdo įrašus. Sveiki visi su jumis, vėl aš baltalietuvis norėjau pasigirti, kaip aš pasipuošiau prieš šventes. Nu, nelabai aišku gerai pasipuošiau, va, žiūrėkit. Ir kągi jūs čia matote, ogi 2 rankos sugipsuotos. O šį kartą pabandysim atsukti paprastą bonkę limonado, nes anksčiau man to nepavykdavo. Eina savo. Bet kaip skauda rankos, šakės. O, jaučiu pavyks. Baltalietuvis yra mūsų kaip lietuvių paveldas. Ir jei mes jį prarasime, jo vietos niekas nebegalės užimti. Taigi pasimėgaukim baltalietuviu. Konstantinas Kučko. Sveiki visi, su jumis vėl aš baltalietuvis ir šiandien kaip jau įprasta filmuojam naują ragaujam epizodą. O šį kartą ragausim dar tokio dalyko, man neteko ragauti. Kažkada tai vaikystėje gal ir gėdėjau, gal ir negėdėjau, neatsimenu. Ir pabandykite atspėti, ką aš ragausiu. Na kam čia spėlioti, jau aišku viskas iš pavadinimo, taigi braškinis miau. Mur, miau. Sveiki visi, su jumis vėl aš baltalietuvis. Oi, atsiprašau, kiaudiškai, bet sveika. Vertinimas bus pakankamai žemas, bet aš įvertinu kokių 6.
Sakyčiau, visai neblogas vanduo, ne? mylimai, jūs patys žmonėmis savęs nelaikot.